Klausimas tiesiai šviesiai, kas kvailys, aš ar mano bosas? Kalbėsiu apie tas situacijas, kai žmonės, dirbantys žmonės tampa nepatenkinti nuolat savo vadovų sprendimais. Bamba, geriau žino ir piktinasi, kad taip negalima daryti, ar ne? Kuo tai gali baigtis, nujaučiame, bet kaip elgtis, kai bosas yra tikrai kvailys? Tiesiai šviesiai. Tai čia rekomendacijos ir tiem, kurie dirba su tokiais bosais ir patiems bosams. Tai pirmas toks žingsnis, tik neskubėkime išeiti iš darbo. Jei bosas yra iš tikrųjų priimantis kvailus sprendimus arba stipriai suklys, jo neliks pirmiau negu jūsų ir galėsit užimti jo vietą. Antras labai svarbus signalas, netapkime kvailiais patys. Žinom, kad bosą negalim nei valdyti, nei kontroliuoti. Valdome save pačius, atsakingi esam už save pačius. Tai nebūkim kvailiais patys, pasidomėkim faktais, statistiką, auginkim savo kvalifikaciją, kompetenciją ir mokykimės, kad išvengtume kaltinimo savo patiem, va tokio, kaip aš galėjau, kaip aš čia nežinojau, ar ne? Iš tikrųjų, jauskimės patys už save protingesni vis toliau ir toliau. Trečias toks žingsnis – argumentuokit savo nuomonę ir rodykit iniciatyvą. Čia argumentacija ne apie tai, kad bosas yra kvailys, nereikia to įrodinėti. Jeigu taip yra, visi aplinkiniai puikiai tą mato, tiek klientai, tiek jūsų kolegos. Bet rodykit iniciatyvą, ta prasme, kad nekritikuokime, o siūlykim sprendimus. Aš turėjau puikų bosą, kuris neleisdavo ateiti su bambėjimu, kad kažkas negerai. Turi ateiti bambantis, bet pasiūlyti bent du sprendimo variantus, kaip pakeisti šią situaciją. Bosas pasisavins jūsų pasiūlymus, kartai žmonės skundžiasi tuo. Na ir kas, pažeis jūsų autorinės teisės. Na ir kas, jūs žinote, kad ta idėja yra jūsų. Jūs tyliai savo šypsotės prausę ir žinot, kas yra šių idėjų generatorius. Ir toliau taip darykite. Žinokite, kad protingi bosai, kurie laukia jūsų, dieną naktį svajoja apie tokius darbuotojus, kurie žino geriau. Jeigu sporto varžybų komentatoriai ir kritikai galėtų žaisti geriau negu tie, kurie bėgioja ekrane, juos iš karto kviestų į finalą, be jokių apšilimų, be jokių treniruočių. Taigi, kaip elgtis, kai bosas tikrai yra kvailys? Atraskit, kuo jums gerai, kad bosas yra kvailys. Išmoksim daug dalykų patys, būsim priversti, juk man kvailys negali padėti, bet aš jo ir neklausiu, jeigu jis yra kvailų sprendimų autorius. Užsigrūdinsim, užsiauginsim storą odą. Po tikrai prasto boso nelabai kuo jūs išgazinsi ateities karjeroje. Ir tokia ketvirta rekomendacija, svarbiausia mokytis iš situacijos ir tokiu netapti pačiam. Žinosim, kaip nesielgti, kaip patys būsim bosis, kokių klaidų nedaryti. Nes dažniausiai mokosi žmonės iš savo klaidų, bet labai smagu, jeigu šalia yra tas, kuris daro klaidas, tiesiog mėgaukimės, kad čia ne aš. Ne tokie baisi gėda, ar ne, kai matai kitą žmogų, o ne save pačius. Ir dar labai svarbu, galiausiai, ar iš tikrųjų bosas jums jau toks labai labai svarbus. Juk mes dirbam turėdami savo tikslus, dirbam savo klientam. Ir bosas vienas, kitas, trečias, tegul keičiasi. Tiesiog, jeigu aš gerai žinau, ko man reikia, kas man yra svarbiausia, tai buvę nebuvę. Žinau savo darbą. Taigi nesiblaškom, nesibaidom, žmonės keičiasi, išsigrininkim savo tikslus ir darykim tai, kas yra prasmingiausia.